Sveiki visi, pagaliau nusipirkau visureigį. BMW X5 su M57 3 litrų dizeliniu varikliu, kuris yra pats populiariausias bekelėje. Nors... Pala. Vis tik nusipirkau Range Roverį su BMW M57 dizeliniu varikliu. Čia jis vadinasi TD6 variklis. Taigi, nusipirkau patį nepatikimiausią visureigį, kokį tik tai galėjau rasti. Land Rover, Range Rover, 2003 metų, su BMW varikliu, BMW greičių dėžė. Iš tikro ieškojau BMW X5 važinėti po bekelę, ne kad būtų įdomiau ir sunkiau gyventi, bet supratau, kad be palėtintojo nenoriu visureigio pirkti, todėl suradau sekantį geriausią variantą, tai yra Range Roveris, kuris naudoja BMW variklį, BMW greičių dėžę, nu, toliau uždeda savo perdavimo dėžę su palėtintoju ir perdoda gali į savo važiuoklę. Range Roverio važiuoklė yra daug geresnė nei BMW X5 bekelėje, todėl kad pusašiai daug daugiau leidžia išsikelti automobiliui, turi palėtintoją ir labai labai sunku kėbulą. Žvalgiausi ir šiuo metu labai populiarius Volkswagen Touareg ir Porsche Cayenne naudoti bekelėje, bet nepatiko, kad juose viduje labai mažai vietos. Palyginus su šituo, žinoma, automobiliu, kuris atrodo, kad turi čia praktiškai važinėjantis ofisas ant ratų. Vietos belė kiek. Odinis salonas, kuris truputį pavargęs. Na. Toliau vairas. Šiame automobilyje viskas šildoma. Vairas, priekinės sėdynės, savaime suprantama ir galinės sėdynės. Toliau turim liuką, kad būtų šviesiau. Ar galima būtų įstrigus gilioj baloj išlipti kažkaip pro stogą. Vairas reguliuojasi, tik tai pirmyn atgal, aukštyn žemyn šiek tiek neveikia. Šį Range Roverį pirkau iš Auto Pliuso, pigiausia, kokį pavyko rasti važiuojantį su techninė apžiūra. Tai kainavo 3300, kas šiems automobiliams yra labai pigu, todėl savaime suprantama gausiu šiek tiek daugiau privalumų nei įprastas pirkėjas. Čia turbūt kažkokia tai kliūtė atsitrenkė, toliau tipinės pirmos kartos Range Roverių problemos. Aišku, turime rūdžių, kaip be jų. Pati populiariausia vieta tai yra arkos, pradėjusios rūdyti. Ir tikriausiai po šiuo plastiku rasčiau vieną kitą skylutę, jeigu jį nuimčiau. Taip pat turime sportinės slick tipo padangas gale uždėtas. Ir čia šiek tiek jau nori rūdyti, bet pati būklė dar pusė bėdos. Įtariu, kad kelis metus dar turėtų važiuoti. Tik reikės atlikti aptarnavimą, pakeisti tepalus visur, kur tik galima. Toliau uždėti posparnį, kad neišsitaškytų purvais visi viduriai. Pakeisti padangas į kažką didelio, įdėti paaukštinimą didžiausia, kokį pavyks rasti. Galbūt apklijuoti kokią apsauginę plėvelę, kad taip nesusibraižytų, kaip prieš tai buvęs, kaip prieš tai Fordas. Eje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 j
nieko nebėra ką saugoti. Belieka tik tais važinėti ir visiškai jo negailėti. Labai masyvus automobilis, nežinau kaip pavyks įveikinėti bekelės maršrutus. Turėtų būti įdomu. Na, o viduj vietos visoms įmanomoms veikloms, galbūt netgi įsikurti miegojimui gale, nes vietos yra pakankamai. Svarbiausia, kad negestų.
įmonė Range Rover tuo metu, kai buvo kuriamas šis automobilis, priklausė BMW koncernui, todėl jo viduje galima rasti pilną BMW dalių. Kaip jau minėjau, variklis dizelinis, greičių dėžė, visa elektra, visi davikliai, visi jutikliai, salono valdymas, visas laidynas yra sudėtas iš BMW. Na, tai nebūtinai geras dalykas, bet bent jau detalių labai netrūksta. Tarkim, ši spinelė visiškai neveikia, suki kurią nori pusė, bet kad ją sutaisyti, reikia pirkti iš BMW X5 detalių. BMW Land Rover nusipirko tam, kad galėtų patys pasigaminti savo visureigį, išbėgtų į naujai plintančią rinką, miesto visureigiai, kurios labai labai sparčiai pradėjo pirkti dar 2000 metais. Todėl jie nusipirko tam, kad galėtų padėti Range Roverį sukurti mašiną ir to pačiu pasiskolinti iš jų pačias geriausias idėjas savo kuriamą BMW X5. Netgi šitas dvigubai atsidarantis dangtis toks pat yra ir pas BMW X5. Savaime suprantama, viskas pasiskolinta iš šios markės. O toliau pamatė, kad nelabai jiems apsimoka turėti Range Roverį, nustojo jiems siūlyti savo geriausias dalis ir pardavė Fordui. Ir todėl sekantis jau po atnaujinimo faceliftiniai Range Roveriai turi visai kitokius motorus, kurie visiškai nebesusiję su BMW. Kai kurie dar buvo patikimi kaip V8 dizelis, kitus pirkti yra šiek tiek rizikinga. Na, o šito 3 litrų dizelio galima padaryti ką tik nori, tik tais reikia turėti fantazijas. Svarbiausia, kad laikytų greičių dėžė, kuri tikrai ne pati patikimiausia čia. Būtent čia yra pirmojo X5 iki facelifto automatinė greičių dėžė. Taip kad daugiau galios ir didesnės padangos ją anksčiau ar vėliau tikrai pribaigs. Pažiūrėsim, kiek laiko užtruks. Kėbulas, žinoma, viskas yra iš Land Roverio. Kapotas aliuminis, priekis sparnai aliuminiai, durys taip pat aliuminės, dėja galinės arkos ne aliuminės ir iš karto rudyja, taip pat ir galinis dangtis yra iš metalo, todėl pradeda rudyti. Šitas kablys tai tikrai truputį ne man, per didelis kliūtų už visko. Didžiausias privalumas šių Range Roverių yra važiuoklė, kuri leidžia tikrai nemažai pakelti automobilį ir pusašiai visai nepyksta. Nu, pabandykime į žemiausias padėties pakelti į aukščiausią. Labai neskuba pakelti. O, antras kelimas. Dar ne viskas. Dar kyla. Eina savo. O, visai kita mašina. Na, dabar reikia apsitvarkyti daugybę smulkmenų, kurios prašosi dėmesio. Ir tada reikės keisti visus tepalus. Variklio tepalus filtrus, greičių dėžės tepalus filtrus, perdavimo dėžės tepalą, abiejų diferencialų tepalą. Šiauliai. Matosi, bet netgi priekinis stiklas yra šildomas. Taip kad įklimpus galima bus pasišildyti rankas ne tik iš galo stumint, bet ir iš priekio. Prabanga. Aišku, kadangi tai 20 metų Land Roveris, tai klaidų netrūksta. Bijojau dar jungti OBD2, kad nusiskaityčiau klaidas. Galbūt nereikia gadintis nuotaikos. Ir panašu, kad kondicionierius neveikia, nes jungus jį pučia šilumą. Bet svarbiausia funkcija tai yra palėtintojas. Ai, tobula, nebūtų Land Roveris.
Galvoju, pabandysiu jungti palėtintoje, bet kažkas sugedo. Išmetė klaidą transfer box neutral ir panašu, kad nebenori namo grįžti. Tobula. Kažkas tai nutiko perjunginėjant. Gaila, neturiu klaidų skaitytuvo. Perjunginėdama į palėtintoje nedasuko kažko ir dabar negalim važiuoti. Jėga. Trumpai paskaičiu internete, ką daryti. Išėmiau vieną saugiklį. Ir panašu, kad viskas bus gerai. Palėtintojas veikia. Taip, kartais nutinka, kai nežinai, ką darai. Pasirodo, aš čia bandydamas susitvarkyti, kad grotų radiją, įdėjau ne tą saugiklį, kurį reikia. O internete rašo, kad 30 saugiklis numeris 37 yra skirtas šitos būtent perdavimo dėžės reguliavimui. Jį įdedi, susikalibruoji ir išėmi. O aš jį įdėjau ir palikau. Tai gerai, kad nieko nesulaužiau. Na ką, gyveni ir mokais. Jau buvau smarkiai persigandęs, kad reikės ieškoti būdų, kaip parsitempti namo mašiną. Bet pasirodo tiesiog ne ten, kur reikia saugiklį pridėjau. Ir turėjau problemą. Žodžiu, viskas gerai su tą mašiną. Kol kas. Gerai, šiam kartui tiek, keliam droną į viršų, jeigu leis, aišku, naikintuvai, kurie skraido. Važiuojam namo keisti tepalų. Šiam kartui tiek, ate.